tau rytai patinka ši mašina. Tačiau tai jau beveik amžių atgyvenęs lėktuvas. Tarybų šalies oro laivynas turi daug didesnius ir greitesnius padangių paukščius. Jie pakyla į 10 km aukštį, per valandą nuskrenda 900 km. Užjaučiame tave rytai, bet pykti nereikia. Mane įskristi reaktyviniu, o prisiejų, ką daryti, kad tau netoli.